Nu va, ir aš darysiuosi tą košę salyro čia tokia išbandyta ar gauta. Biškį darysiu kitaip, ne ant pieno ir ne ant sviesto, bet ant alyvuogių aliejaus. Nu, gal šiek tiek sviestuko įsidėsiu. Toliau parodysiu, kaip bus viskas. Nu va, biškį aš ir morkų įdedu, ir virsiu salierą ir morkas. Turėsim košę iš salierų ir morkų. Aš tiesiog pasiskaninau morkom. Šiek tiek pilsiu karšto vandenuko. Reikėtų pieno, sviestuko, tai sviestuko viską įmesiu. Pilsiu su blenderiu, šiek tiek įpilu vandenuko. Reikėtų pieno, bet mes ant dietos. Mes vaikai maitintis norim. Tai va, padarysiu piurė. Reikia vienos rankos laisvų. Taip, gera piurė. Bus man kaip garnyras prie žuvies. Taigi, mano šiandien žuvies diena. Tai menkė, lašišos gabaliukas, košė,